Sveiki visi. Sveiki. Prisistatysim gal pradžiai, kas mes. Kas tu? Kas aš. Tai aš esu Ilja, čia yra Džeironas. Sveiki. Mes dirbame su e-komercija, marketingu, kūrėme Shopify svetainės, užsiemam dropshippinimu. Ką dar darom? E-komercija, pardavimo optimizavimai, konversijų kėlimai. Svetainių kūrimas, profesionalus Shopify pagal individualius užsakymus. Aš galėčiau taip tęsti be galo, be krašto, bet Skeminam. Naudojame žmonėmis. Galbūt labiausiai specializuojame šiai dienai, tai jo, e-komercija, kaip ir minėjai, Shopify parduotuvių kūrimas, bet nepaprastas, paprastų temų, pigių, bet mes labai lendam į kodus, darom pagal klientų lūkesčius, taip kaip jis įsivaizduoja, kokią viziją turi, pagal specifinius sprendimus, kompleksinius sprendimus. Čia, manau, mūsų yra pagrindinis arkliukas ir varikliukas, kas mus daro stipriais. Na ir ne tik. Jo, turime kitas savybės dar irgi ganėtinai neblogas, kad galime nuo nulio pradėti bildinti kažkokį brandą, kuris atneša pajamų. Ką aš bandau čia įrodyti? Ne, viso Myša, davai panovai. Kodėl mes filmuojam, ko mes iš to tikimės? Mes norim duoti naudą, kad tu nedegintum savo gyvenimo metų, kaip mes, pavyzdžiui, 4-5, tai... Jo, ta prasme, kad parodyti, kokių dalykų nedaryti, per kurios mes esam praėję ir labai daug klydę. Pats asmeniškai tik pradėjau su tais svetainių kūrimais. Ir kai tik prasidėjo mano tie pirmi pabandymai su dropshippingu, tai kažkodėl pasirinkau print on demandą, POD vadinamą kitaip. Ir man tada labai daug kilo klausimų, kaip čia ką padaryti įpakavimą geresnį, dėžutės, vis skambinėjau tiekėjams, kad jie į tokius gilinaus, tokius visiškai nereikalingus dalykus. Laiko paskirstimas mano buvo orientuotas į tą pusę, kur visiškai neregeneravo jokios euro papildomo naudos. Tai aš skaitau, kad tokius kaip mes tikrai rekomenduoju ir kitiems žiūrėti, nes kodėl, dabar sakai, informacijos iš tikrųjų yra labai daug. Jos begalė ne tik YouTube'ai, jos galima ir Google rasti ir dar kitose šaltiniuose, bet kame yra problema dabar šiai dienai, kad informacijos yra tiek daug, kai žmonės sumėtasi tarp jos, tai mes tiesiog galime sutraukti toj nišai, kurioje mes specializuojamės ir atsakyti tos visus gilesnius klausimus. Kompozicinės nuotraukos, labai svarbus dalykas, pats svarbiausias. Tai gal mes įsijungiam kažkokias konkurentų websaitus, kad mes įsivesim matyti. Jo, aš esu research'ai, iš tikrųjų, šiokį tokį. Šičiansės, bet mes tikriausiai gydinsim iki 400. Oho, kiek dabar yra? 50. Bet aš su 50 galim dirbti, nes aš mačiau, pas jūs nėra bundle. Nesiūlo, pavyzdžiui... Pas mus bundle nėra, bet šiaip jo, reikėtų daryti ir bundle, reikėtų siūlyti kažkokius, taip sakyti. Ne, žiūrint, kaip mes dropshippingą kliūdom labai. Šūdas, dropshippinimas yra šūdas ir miręs dalykas, niekada neužsiminėkit dropshippinimu. Skemas čia yra. Prašiausias verslo modelis. Geriau iškart sandėliot, užsisakinėti 100 000 eurų vertės produktų prekių ir bandint pardavinėti. Real shit. Iškart konteinerį, tipo, jeigu neturi 100 000 eurų, net nepradėk prekiauti. Nes minimum. Tiesiog neturi šansų tada. Reklamos daug. Ne, iš tikrųjų gerai, sarkazmas, čia po to žmonės dar netaip supras. Na va, šiandieną, kaip matėte, turėjom klientą, buvo atvažiavęs pas mus iki ofiso, surinko mūsų visa praktiškai esanti komanda, su ją aptarėme klientų lūkesčius, norus, viską surašėme ant lentos ir bandėme išsiaiškinti kokią viziją, ką jis mato ateityje, savo brandą, jis ruošiasi važiuoti į užsienio rinką, į Ameriką labai nori, tai šiandien tą bandėme ir išsiaiškinti tos visus jo lūkesčius bei norus, kur save įsivaizduoja. Tai vat, esant čia naujam kanalui, turbūt dar tokios konkrečiai mažai medžiagos ir mažai to tokio tikslaus suvokimo turbūt jums kyla. Taigi, ką mes tokio darome? Kuo mes čia užsiminėjom? Ką mums tas ofisas, kas tie klientai, kurie atvažiuoja ir ko jie iš mūsų tikisi? Man labai būtų įdomu sužinoti, pavyzdžiui, tavo istoriją, kaip tu pradėjai ir kaip iš visus pažinai su e-komercija, kokie tavo buvo pirmi žingsniai? Šiaip geras klausimas, koks atrodo paprastas jisai,
bet kad iš kur ta pati pradžia, reikėtų giliai pasinaršyti dar savyje. Bet kiek aš pamenu, mano buvo pirmutinis, kai aš turbūt YouTube kanale 19 metais išvalgiausi, tiesiog žiūrėjau kažkokius random video ir užkliudžiau, kai kažkokia, nežinau, jaunuolių kompanija dropshippingo metodu prekiauja Amerikoje visokiais visokiausiais niekniekiais, nebrangiais AliExpressiniais šudukais. Kągi mes tokio darome? Kuomgi mes čia užsiiminėjom? Kodėl turim tokį nuostabų ofisą, iš kurio atsiveria toks nepakartojamai gražus vaizdas pro šios langus ir kas mus tikrai motyvuoja dirbti ir stengtis. Tai esam jauni, užsiminėjame komersu, turime savo kelis verslus, užsiminėjom prekybą, hybridinių dropshippingų, jeigu galima tai pavadinti. Kai dalį prekių dropshippinam, dalį mes turime vietoje užsisandėliavę. O čia yra mūsų pagrindinis tas toksai pagrindinis pajamų šaltinių. Taip pat mes su kolega Ilja, kurio šiandien, vietoj pas mane jau nebėra. Taip pat kažkiek stengiamės iš savų pinigų tai įmesti, įdėkti, kad skatinti tą laužą toliau degti su tom papildomom malkom. Tai vat, o šiaip pagrindinis mūsų tikslas yra projektas, kurį mes esam pavadinę Bonza Media. Tai tiksliau šitą projektą pradėjau aš su savo kitų partneriu, savo draugu. Mes labai ilgai ties tuo bandėme orientuotis, eiti, kurti savo agentūrą, kuri specializuotųsi į būtent konkrečią nišą, tai yra Shopify'aus developeriai. Viskas, kas susijęs su Shopify. Paprastų parduotuvių kūrimai, kurie nereikalauja ypatingų papildomų kažkokių žinių. Taip pat mes orientuojame stipriai į programavimą. Tai yra, jeigu ateina žmogus, nori pradėti stiprų brandą, arba turi seną parduotuvę, bet jie nori labai galingai atnaujinti, kad ta parduotuvė atspindėtų brandą, turėtų nemažai funkcionalumo, upsale'ų, dar papildomų funkcionalumų, API integracijos, visa kita, kas plačiai kabinasi į Shopify, tai visą tai mes atliekam, darome. Tai šiandien buvo mūsų galbūt toks po ilgo laiko pirmas galingas susitikimas, kai mes visi susirinkome, nusistatėme planus, tikslus, įsibrėžėm savo visas vizijas, kur mes įsivaizduojam po metų, kur po pusės būsime ir kaip link to eiti dar taip pat smulkesnius punktai. Tai šiame YouTube kanale visą tai matysite, visą tai dokumentuosime, filmuojame taip pat ir patys savo, kad po kurio laiko galėtume pasižiūrėti ir pasijuokti iš mūsų visų šitų projektų. Taip pat skatinti ir jūs daryti tai, ką jūs mėgstate, nebijoti daryti. Yra labai faina daryti tai, ką tu mėgsti. Ir iš tikrųjų, nuo pat, galbūt sakyčiau, gal 20 metų aš turėjau tokį norą, kad, blemba, reikėtų atidaryti savo agentūrą, pradėti kurti puslapius, teikti kažkokią naudą ir tiesiog daryti tai, ką tu mėgsti. Bet visada buvo vienam baisu tai daryti, nes kažkaip pritrūkdavo tada šiek tiek drąsos. Dabar jos pas mane netgi, sakyčiau, net ir per daug. Tai to reikia naudotis. Tai turim tikslus, turim planus, taip pat galbūt įtrauksime ir reklamos paslaugas, taip pat mes ir tą išmanom, taip pat tą mokam, nes patys tai taikom, visas įvairiausias strategijas. Dabar sėdžiu, tiesiog žiūriu lentą ir ką mes esam susirašę, šitą rodyti negalėsiu, nes čia yra konfidencialu. Mano tėvukas irgi yra verslautojas ir aš augdama šalia jo visada stebėjau tą tradicinį verslą, taip galim pavadinti, kai tiesiog, nori kažką pradėti, sutaupai dafiga babkių, investuoji, atsisinti su investavę 100 gabalų, tada galbūt kažkas pavyks. Plus dar Andrew Tate padėjo vėliau suprasti, kad klasika, kad nereikia tų jokių sandėliavimo. Ir taip, ir mane tas labai sužavėjo, pradėjau kažką daryti, pamenu netgi pirmas nišas, taip bandžiau kurti skečinės, nežinau, gal į šitą įkirps mūsų įpeistins editorius nuotraukos, kokios maždaug plius minus atrodė man anksčiau, pardės sukurta tragedija. Žinai tos steamerius, kur nelygintuvai, bet tokie garintuvai yra, kur lyginti. Tai bandžiau pardavinėti neišvertęs tekstą, žinai, taip po tokius dalykus. Bet Amerikoje aš labai įdomiai pardavinėjau, ieškojau influencerių ir bandžiau jiems rašyti DM-ą, tipo dėl shootoutų, tipo Instagram story ir dėl post story, ten, nežinau, visiškas bullshit, bet buvo tokia patirtis, aišku, nei vieną pardavimo negavau,
bėgo 19, 20, 21 metai, nustojo vis tai daryti, nes pinigų kiekis, kuris buvo išleistas, tai buvo nežmoniškas. Man tuo metu. Nes ir Shopify'us palaikymai visi, anksčiaugi buvo kas, beros, jeigu neklystu, 14 dienų nemokamai ir paskui turi mokėti pinigus. Tai per tos 14 dienų suspėti viską padaryti būdavo insane, neįmanoma man bent jau tada, nes ir trūkumas buvo tam tikrų įgūdžių ir Patirties. Žodžiu, patirties jo. Ir nuo to viskas ir prasidėjo. Informacijos sėmimasis, aplinka, kurioje irgi įsisukau, visi orientavosi į komerciją ir tai pabiški, atsiradau čionais. Bet sutinki su tuo, kad aplinka daro labai didelį įtaką O taip, tavo sprendimams. taip, didžiausia, ne veltui yra tie visi pasakymai, bendrausi su pikiais berneliais bus 6, tai bendrausi su 6. Turčiais tai bus ir tu 6 turčius. Mano tai taip, aš galiu komercijos pasakyti, kad aš kai įlindau į tą pačią e-komerciją, kai pradėjau daryti kažkokius pirmus pinigus, po to didesnės sumos ir jo ateina tiesiog pažįstami ryšiai ir tu pamatai, kad tavo aplinka tiesiog keičiasi, seni draugai kažkiek pažįstami tiesiog atkrenta. Labai pasijautė tas, kad kai tu būni atviras, žinai, pasauliui, tai ir tau duoda kažkokias galimybės ir jeigu tu tos rytys sukiesi, tai ir ateina tokie žmonės, tai labai fainai, tikrai turiu gerų ryšių. Tu ofigenų ryšių. Gerų, labai gerų ir ten... Nu va. O dabar bus kur klientams turkės pasikabinti, kurie ateis Bonzos medijos paslaugų į ofisą. Tai va, tai darys pagalvot, kur klientus sodinti, bet manau, tai nebus didelė labai problema. Tai va, tai manau, kaip pirmam video visai gal ir nieko, gal užteks tos medžiagos, nes ta pirma pradžia toks būna, nesupranti netgi nuo ko pradėti ir apie ką pradėti, tai gaunasi apie nieką ir nešneki tokio naudingo, bet stengiamės, darom kaip mokam, pakeliui tobulėsime, rodysime, kaip mes tobulėjom. Šiandieną tiek, pasidarėme, ką buvom išsikėlę, visus reikalingus tos tikslus. Varysim alučio. Aną savaitę mano gimtadienis buvo, tai nespėjau su Hebra paminėti, tai šiandien padarysime alučio nealkoholinio. Ir ką, ir pasimatysime, nes dar turim naujų projektų, ką tikrai rodysime per YouTube. Norime parodyti, kaip judam nuo pradžių iki kažko jau įgyvendinto. Ta kelionė irgi gali būti užtruks ir kelis mėnesius, ir pusę metų, tai esam tikrai pasiruošę ir nusteikę tam. Taip pat galvosime, garsiai rodysime, iš kur mes traukiam pajamas, kaip mes jas reinvestuojame. Tai iš vieno verslo įmonę investuojame į kitą. Vis tai stebėsite gyvai ir mėgausitės, kaip gimsta 8 pasaulio stebuklai. Viskas su šiandieną tiek. Ate.